Ay, tu fecha. Эстонка, что ли? Эстонки. Rytoj dieną tai ir kazo nostra. 56 ir 8 dešimtosios baudos taško. Toks tai yra jos skraidis po 9. Žiūrint į pirminę lentelę dabar, kai dauguma raitelių jau įveikė kroso trasą. Rytoj turi tiek vieno žirgo nepaklusnumo rezervą, tiek dar šiek tiek rezervą. Thank you.
Накат, ну и упаковавши.